mėly Punsko ir Seinų bei visos Lenkijos lietuviai. Iš šios vietos, kur mes kalbame apie tai, kad prasidėjo ir gimė Lietuva, kad čia yra jos šaknis, kad čia priglaudus ausį prie žemės girdisi jos širdies plakimas. Iš šitos vietos, kur istorinėje koplytėlėje dabar yra padaryta prakartėlė, norisi pasveikinti visus ir su gražiausiais linkėjimais. Ir taip pat prisiminti adventą, kuris yra mums laukimo metas ir pasiruošimo metas. Ir visada klausimas yra laukti, tai yra pažvelgti save, kaip aš esu pasiruošęs. Ir pirmiausiai, ar aš esu pasiruošęs mylėti, pasiruošęs būti geras, švelnus, ar esu pasiruošęs dėl kito pasiaukoti ir ar esu pasiruošęs priimti kitą ties savęs, savo širdį. Sveikindamas jūs visus, ypatingai šį advento laikotarpį, kada yra ir artėjantiomis kalėdomis, kada yra trumpos dienos, mažai šviesos, tegul niekada nebūna maža, tegul visada būna daug jūsų namuose šilumos ir labai daug gerų žodžių. Vienas kitam, netaupykime jų, nerezervuokime, nekaupkime kažkur sudėję, bet atiduokime, išdalinkime, sakykime ir palaikykime, uždekime vienas kitą. Gražių švenčių!